Pamenu, kai paauglystėje supykau ant tėčio susivėpęs sakydamas, užkniso pusryčiams valgyti tik sumuštinius, gal galim nors kartais kitaip. Jis ramiai atsakė, aš visą gyvenimą taip valgau ir jokių problemų su tuo nematau. Aišku, kad tuo metu buvau nedėkingas šiknius, jis juk stengiasi taip, kaip išmanė. Šis video nėra tiems, kuriems patinka status quo ir pokyčiai lygus, rimbo čaižymui per nugarą. Viskas yra normalu, yra ir toks asmenybės tipažas. Šis video tiems, kurie viduje jaučia, kad galima kažkaip geriau dieną pradėti, tik trūksta aiškumo, kaip dalykus pasidaryti ir greitai, ir maistingai. Šis video ir tiems, kurių energingumas turi tendenciją gerokai pabanguoti, tai jos daug, tai jos išvis nėra ir nuovargis skabo kaip rudeninis vėjas nuo medžio lapus. Pakalbėsiu apie tai, kaip turėti turbo gerus pusryčius, iš ko jie iš tikrųjų turėtų susidėti remiantis mokslu, net tetos jadzės prietarais. Taip pat duosiu praktinių pavyzdžių ir net įrankių, kurie padės su tuo, tad išbūk iki video galo. O prieš kalbant apie tai noriu paprašyti vienos mažytės paslaugos. Net 94% žiūrinčiųjų nesate kanalo prenumeratoriai. Jei patinka tai, ką darau, prašau spustelk prenumeruoti mygtuką. Tau nieko nekainuoja, o man labai padės ir toliau kurti gerą turinį sveikesnių Lietuvos žmonių link. Ačiū tau už tai. Greičiausiai esi girdėjęs, kad iššauti cukraus kaip pirmo dalyko ryte nėra pats geriausias pasirinkimas. Sakydamas cukraus, čia turiu omeny kavą ir arbatą su juo, ar tada šalia ką tik nori iš tos operos. Batonus, bandeles, blynelius, šokoladus, uogienę, medų, pernokusius ir džiovintus vaisius, sultis ir taip toliau. Dėl labai paprastos priežasties. Gliukozės kiekis kraujyje gan greit padidės, o tada greit ir nusileis, atvesdamas į tavo kiemą alkaniukus, ko pasekoja ir vėl neužilgo norėsis valgyti, nors gal to objektyviai ir nereikėtų. Bėda čia ta, kad papuoli į energijos duobę, iš kurios užtrunka išsikrapštyti, kol pasieksi normalią būklę, dar vadinamą homeostazę. Kitaip sakant, jei šiokį tokį darbingumą ir apturėjai dienos pradžioje, labai greitai jo neliks, o su tuo galimai ateis nuovargis, nerimas, susierzinimas, durnos mintys ir taip toliau. Kas beliks, jei ne dar kavos ar cukraus iššauti? Jei kalbėti apie tai, kaip palaikyti gliukozės kiekį kraujyje gan stabilų, pusryčių batoną tikrai verta išmanyti, kitus pasirinkimus, apie kuriuos tuoj čia papasakosiu. Bet čia svarbu, kad suprastum, kadangi įprastai kūnas ryte būna jautresnis ir imlesnis įvairiems svyravimams, tame tarpe ir insulino jautrumui, nuo to, kiek užbangavai ryte, labai gali priklausyti ir visa ateinanti diena. O čia juk susirinkom apie geresnį ir stabilesnį darbingumą paklausyti, jei taip tęsia. Pakalbėsiu tiek apie daugiau, tiek mažiau angliavandenių turinčius pasirinkimus. Na, o fanatikams turbūt niekas į galvą neįkals, kad grūdai daugeliu atveju yra išties sveikas pasirinkimas. Jie net nebandys išgirsti ir itin dažnai suplaka visokius mitus į vieną krūvą. Pavyzdžiui, kaip manai, yra skirtumas tarp užpilamos avižinės ir grikių košės ir tarp pilno grūdo namie išvirtų šių košių? O skirtumas yra milžiniškas. Pirmu atveju tu turi stipriai apdorotą produktą su pažeistomis skaidulinėmis struktūromis, kurios gali nejuokingai gliukozę kraujyje pašokdinti ir su nešvariais batais prasispardyti kelią virškinamajame trakte, vedant į padidėjusį skrandžio rūgštingumą, pilvo pūtimą ir kitas malonybės. Jau nebekalbu apie ten dažnai būnančius priedus. Gal 1 ar 5 minučių košė ir atrodo patogiai, bet gero iš to nesitikėk. Vis tik jei tinkamai išverdi pilnas kruopas, gauni daugybę naudų. Sakydamas tinkamai, omeny turiu, kad daugelis padaro didelę klaidą kruopas pervedami. Tokiu būdu irgi pažeidžiama skaidulų struktūra, susidaro gleivės ir sumažinamas vitaminų, polifenolių bei kitų naudingų medžiagų kiekis. Turėk omenyje, kad kruopos turėtų išlikti nešliurpiamos, o kramtomos konsistencijos. Tada jos bus naudingiausios. Nuo to realiai priklausys, su homeostazė draugausi, ar turėsi efektą panašesnį į batono. Dabar akylas klausytojas sakys, bet aš neturiu valandos laiko ryte gamintis visas tas košės. Žiūrėk, viskas yra gerokai paprasčiau nei kol kas galvoji. Aš ir mano klientai pasidarom puikų variantą per maždaug 3-4 minutės stovėdami prie katilo. Tai turbūt greičiau nei sumuštiniu susitepti. Kaip tai padaryti? Pusryčiai turėtų prasidėti vakare.
Neblogas oksimoronas. Omeny turiu tai, kad kruopas ar ankštinius reikėtų užmerkti vandeniu vakare. Ir tikiu, kad kol kas net neįsivaizduoju, kiek geras dalykas išties yra mirkymas. Iš vienos pusės to, kad grūduose ar ankštiniuose yra įvairių antimitybinių medžiagų, tokių kaip fitino rūgštis, saponinai, oksalatai ir kitos, kurios labai gerai išsiplauna lauk jas pamirkti. Tai savo ruožtų keičia, ogi stipriai pagerėja mineralų įsisavinimas, tokių kaip geležies, cinko, magnio, kalcio ir kai kurių polifenolių. Išties valgant mirkytas kruopas galima reikšmingai ir savo kraujo profilį gerinti. Skirtingi grūdai ir ankštiniai turi skirtingas mirkymo ir virimo trukmes, į tai verta atsižvelgti, kad iš produkto būtų galima pasiimti maksimalią naudą. Su savo klientais dalinuosi tokia lentele, kurią priseksiu aprašyme ir kurią atsispausdinus ir užsikabinus ant šaldytuvo, nereikės kiekvieną kartą galvoti, kiek čia mirkyt, kiek čia virt ir parsisiųsk, jei nori. Kaip tai atrodo praktiškai? Vakare į puodą susiberi, pavyzdžiui, pilno grūdo avižas ar mėžius. Užpili vandens tiek, kad gautųsi virš jų per gerą pirštą ar du. Daugiau išties neverta, kad neišplaut to, ko nereikia ir palikt kuo daugiau to, ko reikia. Ir tai paliekam per naktį. Ryte nupilti skystimą, kad išeitų lauk tos antimitybinės medžiagos, tada praskalaut vieną kartą, užpilt vėl vandens per gerą pirštą ir užvirt ne per didelį liepsną. Pilnų avižų atveju pakaks ir 15 minučių, mėžių čiut daugiau, per kurias laisvai galėjai ruošti dienai ar eit spaus šokoladuką su rytiniu laikraščiu. Jesus, ar dar kas nors skaitot rytinius laikraščius? Tikiu, kad 15 minučių tikrai galima susiorganizuoti energingesnei dienos pradžiai. Jeigu katilą turi padorų, pavyzdžiui, keramikinį, tai tau tikrai nereikės ten stovėti prie jo nuolat ir maišyti rūpinantis, kad neprisviltų. Tai realiai 1 minutė pakeisti vandeniu ir užkaist, minutė prišokti porą kartų permaišyti, jei katilas to reikalauja, ir dar minutė košės paturbinimui. Na, juk negalvoji, kad paliksiu tave vienus grūdus kimšti. Ne, yra geresnis būdas – pagerint košę pabarstukais. Kas yra pabarstukai? Savo klientams rekomenduoju namie turėti dedikuotą lentynėlę ar stalčiuką, kuriame atsirastų keletas ar keliolika skirtingų stiklainėlių. Riešutams, sėkloms, prieskoniams. Realiai, kuo daugiau įvairovės, tuo geriau. Tavo žarnynas stipriai už tai padėkos. O jei žarnynas negirtą šventę švęs, jis labai padės ir visiems kitiems organams gyventi darniau. Tai žiūrėk. Išsiviriai, tarkim, pilno avižų košę, tada sauja, tarkim, migdolų, žiupsnis sezamo sėklų, šaukštelis anakardžių kremo, žiupsnis kakavo, žiupsnis cinamono ir nustebtum, koks fainas reikalas gavosi. Ir geroji dalis ta, kad kiekvieną rytą draugauji su vis kitokiu skoniu. Pagal poreikį pasidarai saldžiau, pavyzdžiui, įdėjęs ir ekstra vaisių ar tiesiog stevijos užsilašinęs. Nori sūriau? Įsiberi, tarkim, į grikių smoliukų sėklų, čiulps druskos, tada kokių rozmarinų, bazilikų, šlakelį alyvuogių aliejaus ir, pavyzdžiui, kanapių baltymų. Dar kartą sakau, nustebtum, kokios skonių gamos gali gautis. O kai paruoštukų lentynėlė yra, tai per minutę susiberi, ko nori ir susimaišius, valio. Sveiki ir maistingi pusryčiai, nedaužantis tavo gliukozės apykaitos ir klojantis kelią geram energingumui dienos metu. Turbo patarimas. Gali kartais pabandyti ir ankštinių įmaišyti irgi pamirkytų ir išvirtų. Tai leistų išgauti dar pilnesnį aminorūgščių profilį, nes juose būna daugiau aminorūgšties lizino, kai grūduose būna daugiau metionino. Ir iš tos pusės būtų labai gerai tiems, kurie panikuoja, kad gal mažai čia baltymo pusryčiuose. Išties nei velnių nemažai, o daug būna, kai įsimeti į avižas kokių lęšių ir dar sėklų ar riešutų. Vienas klientas fainai pasidalino, kad vaikai labai noriai pradėjo valgyti pusryčius būtent tada, kai grūdus ėmė pamaišyti su ankštiniais ir šalia patiekdavo padažiuko iš pamaltų sėklų, uogų ir vaisių. Pasakyk, kad tai blogiau nei sumuštiniai. Vertas paminėjimo faktas. Parduotuvėse būna pirkti įvairūs 4, 5 ar 7 grūdų mišiniai ir gali atrodyti, kad čia super reikalas, kiek čia zuikių vienu šūviu, bet dėja, tai netiesa ir dėl labai paprastos priežasties. Kiekvienas grūdas turi savo mirkymo laiką kaip ir virimo. Vadinasi, sumetus į vieną puodą, tu užtikrintai turėsi kažką nedavirusio, kažką pervirusio. Tai fiziologiškai nerealus scenarijus tokį dalyką valgyti, nes jis savo ruožtu bus labai sunkus virškinimui, kels rūgštį, pūs pilvą, na ir taip toliau. Tad prašau užfiksuok, maišymas niekom neblogas, jei kelios skirtingos rūšys paruošiamos atskirai ir tada sumaišomos, bet vienoj krūvoj, oi,
Vilniau, mes turim problemų. Nepasimaukant marketingo, kad ten super fainai kokias 7 grūdų senelio košė. Sakiau, pakalbėsiu ir apie mažiau angliavandenių turinčias opcijas, nes faktas tas, kad turim tiek skirtingų poreikių, kiek yra klausančių. Kažkam matyti alergija prasideda vien išgirdus žodį angliavandenį. Iš ties verta orientuotis pagal dienoje lauksiantį krūvį. Jei nebus intensyvų nei psichiškai, nei fiziškai, jokios bėdos ir mažiau anglių bei daugiau riebalų ir baltymų turintis variantai, nes jie irgi nešokdins gliukozės apykaitos ir lėčiau atpalaidos energiją. Čia variantų įvairiausių - kiaušinių, žuvies, sūrio, jogurto ir taip toliau. Ką verta turėti omenyje su nekošiniais pasirinkimais, tai bene svarbiausias dalykas, ko reikia tavo žarnynui ir organizmo uždegiminio fono mažinimui, turi gauti įvairovės. Ir būtų puiku nuo pat ryto. Esu girdėjęs nekart pusryčiams ir tokį scenarijų. Porą kiaušinių, majonezas ir koks agurkas ar pomidoras. Metai iš metų. Aš suprantu, kad lengva nesukti galvos, bet su to yra keli momentai. Gal įmanoma nors kartais daržovę pakeisti. Gal kelias jas suvartoti, gi neužtruktų ilgai nusiplauti salotos lapų, papriką ar ten morką kokią. Tenkint bent šioje vietoje kiek įmanoma pavarijuoti. Žarnynas dėl to padėkos. Kitas momentas. Vien tai, kad nors ir kas antrą rytą nušoktum nuo savo standartinio varianto, būtų labai geri žingsniai pirmyn. Kiaušiniai nors ir geras daiktas, per daug ir per dažnai jos vartojant kraujo rodiklių, irgi neįtin gerina. Dažnai kaip tik kursto uždegimus, kai jų per daug. Bendro sutarimo kol kas mokslinėje bendruomenėje apie tai nėra, bet skirtingose mitybos gairėse, ką teko matyti, tai skaičiai varijuoja tarp 4 ir 10 kiaušinių per savaitę. Taip, savaitę, ne 2 dienas. Vien pagalvok apie tai, kad ir iš kitų paruoštų produktų dažnai jų susirenki. Testas labai paprastas įvertinti, ar viskas ok tau čia su jais gazuoti. Jei savijauta super ir kraujyje neatsispindi daug uždegiminių rodiklių, tai gal ir valio. Realybė, kurią dažniausiai matau, žmonėms vertėtų kiaušinių kraniuką bent kiek prisukti. Dabar, jei mėgsti kokį jogurtą pusryčiams, vėlgi, gal gali jį puikiai užturbinti. Pats kartais pasidarau variantą, kai į graikišką ar belaktozinį natūralų jogurtą įsiberiu šiek tiek sėklų, riešutų, vaisių ir kažkam liuks bus ir kokiais baltyminiais milteliais papildyti, kažkam keli šaukštus kruopų iš vakar įsiberti. Žodžiu, čia vėl pilna žaismo įvairoviai. Ir taip kažkas rėks, bet pieno produktai trukdo mineralus įsisavinti. Kas yra tiesa, bet visą galvoj nešiokis protingumo kriterijų. Jei tai vyksta tik kartais ir paįvairinimui, bėdos su to nėra. Ypač jei kraujo rodikliai rodo, kad situacija kontroliuojama. Vis tik jei mineralų tokių kaip geležies, cinko, magnio, vario nerasta, gal iš tikrųjų ne jogurtą maišykį su sėklomis, bet taip pat ir į košę sviesto nekrauk, kaip ir į kavą pieno nepilk. Viskas ok su pieno produktais, ypač neriebiais, bet geriau, kad jie būtų kuo mažiau su kitais produktais makaluojami. Čia galima sakyti ir praktiškai patikrinau, kai vienu metu buvau užkibęs ant pusrytinių jogurtų ilgą laiką, tai magnio ir geležies pas mane reikšmingai kraujo rodikliai suprastėjo. Įdomu, kaip pas tave. Daug kas susiduria ir su kitais trūkumais, bet apie tai kitam kartui. Klausęs gali galvoti, gal man tada iš viso praleisti pusryčius? Ką galiu pasakyti? Čia būtų pats prasčiausias variantas. Daugelis mūsų turim prisikalę į galvas kažkokių nesąmonių, kad to nelabai reikia, bet moksliniuose tyrimuose labai aiškiai atsispindi tokie dalykai. Pirma, tie, kurie nepusryčiauja, turi didesnius kortizolio kraujyje rodiklius. Kitaip sakant, streso hormoną. Pagalvok, ar tau to reikia, ypač jei ir šiaip kasdienybės stresas gan dažnai lydi. Kortizolis yra totaliai griaunanti jėga, kai nuolat jo per daug tyvuliuoja. Bet apie tai gal kitame video. Antra, tie, kurie praleidžia pusryčius, susiduria su didesniais alkanumo šuoliais dienos eigoje ir itin dažnai vėliau maistą arba per greitai sukemša, arba jo suvalgo per daug, arba per vėlai. O tai turi pasekmių tiek virškinimo problemams rastis, tiek bendram nuovargiui reikštis, tiek prastam miegui įgalinti. Pacituosiu net mintį iš vienos mokslinės apžvalgos išvadų. Pusryčių praleidinėjimas siejamas su didesne persivalgymo rizika, gliukozės svyravimais, nuotaikų kaita ir prastesnėmis kognityvinėmis funkcijomis. Vienu žodžiu, rekomenduoju nors truputėlį užkąsti, net jei ši mintis ir nežavi. Ir ypatingai tuo atveju, jei energija dienomis nespindi, o vakarais jautiesi nusitašęs. Vis tik geras vienas bendro energingumo rodiklių, kai vakarais eini miegoti pilnai neiškrovęs vidinės baterijos ir su gera nuotaika. Tikiu, kad visa tai galėjo sukelti įvairiausių minčių. Normalu kažką pirmą kartą girdint, tai tiesiog ignoruoti.
Bet džiaugsiuos, jei kažkam ir priminiau tai, kas seniai buvo išgirsta ir nepritaikyta. Palaikau tave sveikatinimus ir energingumo kelionėje. Tik pirmyn. O jei turi individualių poreikių ir situacijos analizės norėtum, bei sunkiai sekasi susitvarkyti savo sveikatos, energijos ir darbingumo įpročius, užsiregistruok video aprašyme esančioje nuorodoje nemokamam įvadiniam pokalbiui apie tai. Išties padėjau jau ne vienam šimtui žmonių geriau jaustis savo kūne ir prote, tad tikiu, galėčiau ir tau. O jei video patiko, prašau neužmiršk spustelti prenumeravimo ženkliuko, palikti komentarą ar nors patiktuką. Ačiū, kad klausėsi ir iki sekančio energingos ateinančios dienos.